Sveiki atvykę į trečią mūsų video, kur mes spėliojame keistai nufilmuotus daiktus. Prie mūsų prisijungia Eglė. Lina. Laura buvo, čia buvo. Komandos, kaip matote, 3-2-1. Bernai! 3-2-1. Mergos! Jeigu jau esat matę mūsų praeitą seriją, tai nesu tikras dėl šitos komandos. O jeigu netyčia nematėte mūsų praeitų serijų, papasakosiu, kaip viskas vyksta. Mūsų komanda paėmė keistą objektyvą ir kišo į įvairiausius daiktus. Ir mums reikia kuo greičiau atspėti, koks yra filmuojamas daiktas. Jo. Virvė. Virvė. Tokia panašiai, kur Artūras. Parakordas, tai tipo, ar reikia taip. Kabliukais galvose. Ne? Kaktai. Kaktai, ne. Batų išteliai. O? Gerai. Turim pensų pat. Dabar bet kas gali spausti, jeigu ką. Žinau, šis spaus. Ai, galiu? Šokdynė. Tai tikrai ta virvė. Aš žinau, bet nenorim, bet jau kažkiek norim užsidirbti. Kas yra? Atskirt su virvė tiesiog. Kažkiek gali būti. Laidas. Kurvė? Jo. Koks yra? Taip, mes žinom. Mes žinom. Pakrvės. Laidas jau? Mhm. Nu vis tiek ten nedaug taškų, jeigu prarasim, tai nu pakrvės gal. Nu pasakiau, jie išgirdo. Jo? Laidas. Pakrvė, ne? Ne. Pakrvės virvė. Tai virvė kažkokia. Nepadėjo tą lempą. Tai čia kas čia virvė? Virvė, kaip virvė. O tai virvė, jūs nesakėt virvė? Sakė, kad virvė čia. Čia yra guma. Guma? Ką? Ką? Tuo prasme, ką? Kokia? I'm out of this game. A, tu jau tau. Gerai, kad jis nespėjo, nes negalėjo. Gerai, nulis taškų. Guma? Guma. Nu, davai. Gerai, kitas. Tai guma, tai guma. Pirmą kartą istorijai niekas nespėjo. Tai antrą. A, matai, kaip juda guma. Juda, gal gyvate kokią. Palauk. Ir ką tu... Tas vaisas. Palauk. Ką tu nori? Kur desertus, žinai, tas vaisas padeda. Tas tie vaisai, kur desertus būna tokia. Studentų, studentų šitie. Studentų škandės. Sorry. Prieskoniai. Ajojas, stipiriukas. Andrius labai įtampą sukelės. Va tai, Ir tada reikia spausti. Tai nedaug ten bus. Normaliai, normaliai. Net dar tik pirmą pral. O? Tai pala, neskubėk. Labai tamsus. Labai tamsus? Galime apšviesti? Tai pa. Meduotas. Aš tai galvoju, čia donas su miltais. Jibėtų te. Nu kaip čia dabar, Andriau. Kaip mes nei vienu neatspėjom? Nu tai gerai, kitus atspėsim, kas yra. Du liko. Ačiū. Eglė gal namė turi tą problemą ir tam žaidžia su jo tam. Man atrodo reiks. Na, iš kur čia meduolės? Čiagi, aiškiai, mes įdonas su... Aiškiai, miltais. Planeta kažkokia, menulis su kosmos. Pradžiai, tai labai gražiai sukosi. Kaktusas. Gal ir ne. Jo. Bet kaip... Yes! Bernai! Žiūrėk, paėmėm pirmą vietą. Žiūrėk, iškart, instant, pačiam priekį, aš, bum, iškart. Ir valanda. Čia buvo mūsų septynės. Taip. Galėjom, aš norėjau pasakyti, dar galėjom dabar ateiti į žaidimą, iš tikrųjų. Aš galvoju, čia visur į vidurį kišti. Tai aš irgi galvoju, kaip degtukai buvo. Aš dabar kitaip galvosiu, žinai. Tu kitaip galvok, bet čia ant kiekvieno situacijos skirtingai. Ja. Čia gali, žinai, paimti virvę, pasakyti, čia ne virvę, guma. Sklepas. Kas čia? Nemirksit, svarbiausia dabar.
būk. Nu, ką? Nu, tai batonas. Nu, tai batonas. Nu, tai batonas. Ir netiks. Bet taip. Nu, tai batonas. Sakykis. Batonas. Nu, ką? Tai aišku, kad nebus batonas. O taip, va, žiūrėk, putin. Pač. Kas tai? Kas yra? Ai, čia kažkoks vaikas. Spauskit jūs greičiau. Gerai, gerai, mažiau taškų. Jau viskas. Jau viskas. Jau viskas. Aš nesuprantu. Tai dabar mes turim spėt, ramiai. Taip yra. Kad nulį taškų gausit. Vieną gausit. Vieną. Moliūgas? Vėl moliūgas? Moliūgas? O jūs batonas. Ne, mes, o jis. Čekai, batonas. Sorry. Tai būtent batonas. Ir mes sakom, ne. Tu tikrai, pažiūrėk. Batonas. Ne. Fuck. Jūs 73-44. Ne, jie daugiau turi. Taip. Ai, atsiprašau. Nori pridėti jiems gal dar? Slime. Bet jie jau būtų paspaldę vis tiek. Bet gedi, sakė vis tiek. Aš tai supratau. Mergos! Reikia sakyti garsiai. Na, pas minutės kažkiek. Nu, čia tik prasidėjo, tai bus daug. Palauk, dar kartą nugriūtų. Jėga! Taip, jėga! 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 Nu tai autra gal jau? Tai, nu tai ką jau padėjau? Aš labai didžiuoju savo mergo! Yeah! Ačiū labai, kad žiūrėjot! Parašykit, ar būtumėt atspėję vištytę like, subscribe! Bernai! Nu tai jau ne. Bernai! Iširo komanda. Mes bandėm su vienu atspėtų laimėt. Neišėjo. Nesuveikė strategija. Nesuveikė. Viso gero. Viso. Eik iki kitų kartų. Žiūrėkit mūsų senus video, kur mes laimėjom. Nu, ne tu. Aš laimėjau. Ai, jau laimėjai.